Ačiū labai, aš esu Mykolė Lukošienė. Čia yra ganėtinai senas tyrimas iš tikrųjų ir jis yra magistro darbo lygio, tai prašom atlaidžiai klausyti. Aš tuo metu, kai aš rinkausi temą, kai reikėjo pasirinkti, ką tyrinėti, apskritai viešoje erdvėje buvo labai daug kalbama apie potvinius, kaip apie nepaprastą egzotinį dalyką Lietuvoj, kaip apie didelį turistų traukos objektą, kaip apie keistus žmonės, kurie vis dar ten gyvena, kurių niekaip neiškelsi, kuriems 100 kartų siūlo, bet jie niekada racionalų sprendimų nepriima ir neišsikelia. Ir man apskritai tas kraštas buvo labai svetimas ir mane labai domino turbūt, iš vienos pusės tas žingeidumas yra gerai, kaip norinčiau būti mokslininku. Iš kitos pusės aš suprantu tos visus ribotumus, kad aš irgi neatvažiuoju žiūrėti cirko, o atvažiuoju tyrinėti ir aš labai norėjau suprasti, gal ne tai, kad paneigti tą viešam diskursą labai tuo metu bent jau eskaluotą temą, kad tik tai neracionalų žmonės lieka arba visiški romantikai vandenyje. Bet norėjau suprasti, kodėl ir kas juos riša per tokių objektyvių, sakykim, priežasčių, kaip tėviškė ar gimti namai ar panašiai. Tą tyrimą aš atlikau 13-14 metais, čia buvo tokiais keliais etapais. Pirmas bandymas atlikti lauko tyrimą ne visai buvo pavykęs, aš labai apskritai labai sunkiai prisigavau iki žmonių. Aš vėliau papasakosiu, kodėl, kas tą įtakojo, aš taip manau, tokie kaip ir priežastis, kur galbūt ir tam tikra mano ten, sakykim, pradinė nekompetencija kaip tyrėjos, bet vėliau pasimokiau iš klaidų ir antrą kartą pavyko labiau. Taigi, savo tyrime aš bandžiau išsiaiškinti, kodėl tie žmonės yra pažeidžiami, kas tai yra per pažeidžiamumas, kokios yra kasdienės patirtis, kai tave nuolat užlieja, nes įvairiai, ypatingai prieš važiuojant ir pamatant gyvai, kaip vyksta ir patiriant tiek, kiek pavyko patirti, tai gali prisiklausyti įvairių nuomonių, arba kaip jau minėjau, kad tai yra ne visai racionaliai pasirinkę tokį gyvenimo būdą, tiesiog keistuoliai, arba galbūt kažkokia nauda labai riša, gal kokios išmokos, nu, masė tokių konspiracijos mažų teorijėlių buvo. Ir aš tiesiog norėjau pamatyti, ką reiškia gyventi Pamario užliejamose vietose. Man atrodo, gal visai svarbu paminėti, kad kai apskritai nežinantis apie Pamarį, ir ne visai aš pretenduoju į daug labai žinančią, bet sakykim, jau kaip prieš vykdama labai naivė, aš Pamarį apskritai įsivaizdavau kaip Rusnę. Rusnė buvo tas, kas man buvo lygų užliejama teritorija, aš apie kitus nelabai buvau daug girdėjus. Ir iš tikrųjų, iki dabar net pasitvirtina viešo erdvėj, kad nu, Rusnė yra pagrindinis pažeidžiamiausias viešo erdvėj regionas, iš tų visų labiausiai kenčiantis dėl užliejamos, dėl gamtos, sakykime. Kaip ir buvo akivaizdu, kad gamta yra labai aktyvus veikėjas, kad tai labai sunkiai galima laikyti fonų žmonių gyvenančių toje vietoje. Ir įvairiai traktuojamas ir kaip tas, su kuo reikia kovoti, arba su kuo reikia susigyventi, arba visiškai pasiduoti ir užleisti gamtai atiduoti tas vietas, kurias taip sunku tarsi išlaikyti. Plius man dar pradžiai pasakojo, dar prieš važiuojant, kad o ten labai derlingo žemė, sako, ar esi girdėjus apie Nilą? Esu girdėjus apie Nilą. Tai tu pažiūrėk, kaip užlėja, kaip ten derlinga, ten tikrai iš to puikiai prasigyvena. Nu, ir aš turėjau tokių iš ankstinių, aišku, su kritika jas stengiau įsivertinti, bet aš bandžiau atrasti, kodėl jie žmonės piešiami tokie pažeidžiami ir koks tas yra pažeidžiamumas ir kas jį sąlygoja. Mano tyrimo vieta, nu čia taip buvo keliose lokacijose išdėliota, aš bandžiau įvairiai patekti savo lauką ir per Šilutės miestą, pradžiui bandžiau per Rusnę, kuri man visai nepasiteisino, nes jinai tiesiog nėra užliejama tiesiogiai, tai yra užliejamas kelias iki Rusnės, aš labai norėjau pagyventi, pabūti ten, kur yra iš tikrųjų užliejama kasdienybėje, tuo metu, kai vyksta potviniai. Tai į kokius man kaimus pavyko pasiekti per kontaktus, aš mano metodologija buvo dalyvaujantis stebėjimas, bet aš daugiausiai rėmiausi kaip per sniego gniūštę, nuo vieno žmogaus iki kito, nes kaip paskui papasakosiu, tai buvo gana tokį, viens nuo kito išsidėstę kaimai, jeigu jie buvo tankiai apgyventi, tai dabar likę daugiau vienkiemiai.
ir labai tamprių ryšių tarp vienų kaimų su kitais nėra ir tų kontaktų iš vieno į kitą gauti nebuvo taip, kaip aš tikėjausi, kad aš nuo vieno gausiu kitą, nuo kito gausiu trečią ir aš taip judėsiu per visą Pamarį. Man atrodo, svarbu pažymėti, kad mano tyrimo vieta yra įvairiom plotmėm persidengusios, kad ten yra ir Pamarys, ir tai yra ir užliejamų teritorijų prasme, ir fizikinė prasme, tai yra kaip užliejama teritorija, ir kartu tai yra mažoji Lietuva, su kuo labai tapatinas, ir tada mažoji Lietuva vietos gyventojai labai sieja su potviniu, su būtent su ta gamta, tiek kiek kalbėjausi, plus tai yra pasienio zona, ir tas irgi visą laiką iškildavo pasakojimas ir visi apribojimai. Tai čia būtų toksai mažesnis, nežinau, kiek labai smarkiai sakytų, bet va, viršuje pats geriausias taškas yra Rusnės sala, nuo kurios aš pradėjau ir aplinkui, kuriuose vietose aš pabuvau, kai kuriuose pavyko apsigyventi iš tikrųjų, kai kuriuose tik tai būti ir dalyvauti labiau stebint, o ne dalyvaujant. Ir jau paskutinis įspėjų žemėlapis, tai yra kaip atrodo ta užliejama pati teritorija, kiek jinai yra užliejama palei Nemuno pakrantę. Ir kurie iš tų kaimų iš tikrųjų patenka į užliejamą teritoriją. Kai aš važiavau 13 metais, pirmą kartą dar apskritai apgraibom labai, potvinis tais metais buvo ir buvo gana ryškus, ypatingai Mykolai nuvažiavusias atrodė labai ryškus, bet antraisiais metais buvo gana sausi metai ir nors vietiniai sakė, tu be reikalo atvažiavai, potvinio nėra, bet dažniausiai man tą sakydavo įsibridus iki kauliukų į vandenį. Tai man tas atrodė, aš suprantu savo, mano poziciją, kad aš vertinu iš savo miestietės būto gyventojos pozicijos, bet man netrodė, arba tai yra tiesiog prisitaikymas. Ir apskritai aš rėmiausi savo tyrimę, ieškojau teorinių prieimų ir mane labai inspiravo katastrofų antropologija. Katastrofos skamba kaip ir katastrofiškai, labai kaip radikalus pavadinimas, labai, labai rimtas. Ir apskritai tas terminas yra ganėtinai ginčiamas, kam tu gali pritaikyti tokią antropologiją. Ar tai turi būti, pradžioje tai būdavo ugnikalnio įsiveržimas arba didžiuliai tsunamiai, tada vėliau buvo įtrauktos įvairios techninės nelaimės, tarkim, Černobylis galėtų būti trauktas arba Bhopal, jeigu aš teisingai ištariu, Indijoje išsileimas, arba degalų išsileimai panašus. Tai vėlesniuose tyrimuose yra kalbama ir apie nuolat užliejamas potvinių teritorijas. Arba tas, kurios labai kenčia nuo ypatingai greitos urbanizacijos ir būna, sakykim, labiau latentiniai procesai ir jie negali skaityti kaip katastrofos kaip vieno didžiulio įvykio, kuris sukrečia bendruomenę ir apsunkina žmonėm gyvenimą ar kažkaip paverčia juos pažeidžiamais. Bet man atrodo, kad kartais tokie latentiniai mažiau pastebėmi, jie mažiau ir dėmesio gauna vien dėl to, kad jie vyksta kiekvienais metais ir anokia čia bėda, jeigu tai būtų vienas didžiulis potvinis, tai ir be abejo, nebūtinai aš teigiu, kad reikia pulti gelbėti. Mane tiesiog domino, ar galėčiau aš priskirti, ar galėčiau tyrinėti per katastrofų antropologiją. Katastrofų antropologija labai tankiai naudojamas politinės ekologijos prieimas. Jis yra toksai, duoda tokį struktūruotą požiūrį, į kurį gali įtraukti daug veiksnių, kurie įtakoja žmonių pažeidžiamumą. Tai aš rėmiausi ir tą teoriją, ir ją kritikuojančią teoriją, kuri apskritai ginčia gamtą kaip užkariaujamą objektą ar kažkokį foną ir su kuria reikia susigyventi ir kuri kritikuoja, kaip tarkim Arturo Escobaro, kritikuoja netgi naujuosius postmodernius, sakykim, darnius prieimus prie gamtos, kai tarsi siekiama išsaugoti, ekologiškai žiūrėti visą tą, bet ir tas nebūtinai, ir tas tam tikra prasme rodo žmogaus viršenybę virš gamtos ir bandymą ją suvaldyti tiesiog kitais metodais. Kadangi ta teritorija persidengia su mažosios Lietuvos teritorija, man labai daug iškildavo ir įvairių etniškumo klausimų, kurie kaip ir persipinė ir labai didelis man koležas gavosi to, kas konstruoja, sakykim, tą pažeidžiamumą, kuris nebūtinai yra vien fizinis užliejamas vanduo, kuris pasitraukia ir susitvarkai su fizine bėda kabutėse, ar jeigu tas galima skaityti bėda. Aš kaip ir studijuoju socialinę antropologiją ir
aš atlikau dalyvaujantį stebėjimą, etnografinius aprašymus, pusiau struktūruotus interviu, neformalius pokalbius, stengiuosi kiek įmanoma daugiau dalyvauti, būti, įsigyventi, suprasti, kiek man tas pavyko. Buvo ir ribotumų, ir aš įsivaizduoju, kaip gerbiamas Brandišauskas skaito atokus kaimai, ką reiškia, lyginant su Sibiro atokiais atstumais, bet man tuo metu buvo labai atokus ir aš tiesiog neturėjau to didelio kontakto. Ir be to, tais metais buvo sugriežtintas brakonieriavimo įstatymas, antibrakonieriavimo, dabar dėjau pasakyti, neleidžiantis brakonieriauti. Ir iš tikrųjų man tas labai pagadino mano reikalą. Aš labai sunkiai galėjau prieiti, nes aš visą laiką buvau pusiau žurnalistas, pusiau nuo policijos. Ir netgi tais atvejais, kai aš susitardavau, mane sukontaktuodavo iš anksto, kad aš galėsiu žiūrėti pas žmonės, o apie tai, kad aš eičiau, prieičiau, pamojuočiau ir užėčiau, tai net kalbos nebuvo, nes man dar nuo namų mojuodavo visą gerą iki prie tvoros stovinti ir aš galėdavau brist atgal. Ir nu, iš tikrųjų taip ir būdavo, tai man, kol aš vėlesnėme etape atradau savo tyrimo gatekeeperis, vadinasi, tai tyrimo vedlys, tas, kuris man iš tikrųjų atrakino labai daug kontaktų, per kurį aš pagavau tą pirmą savo sniego gniūštę. Bet aišku, tas ir yra tam tikras ribotumas, kad aš turėjau gana ribotą žmonių skaičių ir aš tikrai nepretenduoju atskleisti visų patirčių ar įvairių etninių grupių, sakykime, nes to ir susipriešinimo daug buvo, kuris man buvo pakankamai gal dėl mano, nežinau, naivumo netikėtas. Aš nemaniau, kad tai yra tikrai tebe galiojančios kategorijos, sakykime, man kaip miestietė, jos buvo labai atrodė keistos, kad yra didelis skirtumas. Sakykime, aš tik knygose buvau taip sakyti. Nu, ta prasme, aš nemaniau, kad jis ir jos yra realybėje vis dar tebe braižančios labai griežtas ribas tarp žmonių ir trukdančios mėgsti apskritai bendruomenės ryšius, kurie, sakykime, kalbant apie katastrofų antropologiją arba apie socialinį pažeidžiamumą tokiomis gamtinėmis sąlygomis, jeigu traktuojam jas sunkiomis, bendruomeniniai ryšiai turėtų labai pagelbėti apskritai atsilaikyti ir palaikyti bendrą, arba, sakykime, priešintis plėtrai, kuriai nepritari. Tai pirmiausia, kas man, sakykime, pakeitė ir pakeitė įsivaizdavimą ir kokia viena iš išvadų, kad jeigu viešoje erdvėje Rusnė yra labai smarkiai nukenčianti ypatingai dėl privažiavimo iki Rusnės, kuris be abejo yra apsunkintas ir užliejamas, tai apie kažkokius tarpinius kaimus, kuriuose yra užliejamos trobos, yra kalbama labai mažai arba apie labai, sakykime, atvejus, kurie yra labai spalvingi ir kurie gyventojai sutinka papasakoti apie savo spalvingą gyvenimą. Ir kurie yra labiau kaip traukos, vos ne kaip gyvas muziejus, į kurį atvažiuoja pasižiūrėti, kaip žmonės gyvena. Ir tuo metu buvo ypatingai daug kalbama apie estakados statybą ir apie ją buvo kalbama dar iki mano tyrimo labai ilgai. Ir va, šiais metais, iki 19 pabaigos, ta estakada turėtų būti pastatyta. Kaip ta estakada yra vertinama, aš nelabai ryšios pati kokios nors išvados šitą vietą įsakyti, bet, sakykime, aš tenai prisiklausiau iš rusniškių labai didelio laukimo estakados, nes tai labai pagerintų susisiekimą, bet taip pat iš vietinių gamtininkų, kurie, sakykime, to domisi ir kurie yra specialistai, galima sakyti, šitoje srityje. Tai labai daug šansų, kad estakada gali kaip tik pabloginti, ypatingai šalia esančių kaimų, kurie yra užliejami. Ir yra labai sunku už tos, ne tai, kad už tos kaimus kalbėti, tiem patiem kaimam kalbėti, nes jų yra, jie labai išretėjai ir tas kaimas jau ne visai gali skaitytis kaimų vien dėl to, kad jame gyvena 3-4 žmonės, sakykime, vienkimyje. Ir plus pačių rusniškių bendruomenė yra labai aktyvi ir jinai, sakykime, kas yra turbūt gerai, jinai žino svertus ir gali prieiti ir jos nuomonės yra klausoma. Ir man pasirodė, kad būtent dėl to yra tas kelias įsiekimas iki Rusnės ypatingai svarbus apskritai Pamario visame užliejamose tose teritorijose labai didelė problema. Ir iš tų žmonių, kurie gyvena tose tikrai užliejamose, labai daug tokio būdavo, nu, kaip nusivylimo, kad taip, jie šneka, jos girdė, o mūsų girdėti negirdi ir nemato ir daugiausia, ką padaro, tai atsiunčia, sakykime, pasieniečių kokią nors mašiną atvežti vaistams ar panašiai, jeigu yra labai sunku. Ir plus labai didelis man buvo pasirodė atsiskyrimas nuo
Nes tarkim, jeigu Rusniškių klausė apie šalia esantį Žalgirių kaimą, kuris yra iš tikrųjų pėsčiomis pasiekiamas, tai jisai visiškai nesiskaito nei Rusnės dalimi, nei probleminė vieta. Tai yra, klauskit Šilutėj žinos, jie tenai žino, kodėl ten gyvena, šimtą kartą jiems siūlyta, niekada neišsikėlė, ir panašiai. Apskritai, kai aš ieškojau, kadangi viena iš sąlygų atsilaikyti, sakykime, tokiose ypatingose gamtinėse sąlygose yra bendruomeniniai ryšiai ir dalinimasis informacija ir galų galia, jeigu tai yra tikrai ekstremali situacija, pagalbos suteikimas, tai labai, labai esminis taškas buvo atsikėlimo istorijai Pamerį. Ir čia yra apie Vokiečių fronto pasitraukimą antro pasaulinio karo pabaigoje ir apie mažosios Lietuvos genocidą ir vis dar dabar taip esančius kaip ir didelius skaudulius. Ir didelis skirtis tarp tų, kurie yra tikrieji gyventojai, tikrieji senieji Pamario gyventojai, mažosios Lietuvos maža lietuviai ir atkeltųjų, kurie bent jau mano tyrime, žinau, teoriškai tikrai nebuvo vien dzūkai, bet mano tyrime tai nuolat skambėjo dzūkai, kurios atkėlė, nes konkrečiai tose, sakykim, ryšiuose, saituose, tai buvo. Ir iš tikrųjų čia gal tokia yra, kaip ir mano tyrimo, tiksliau gal mano kaip tyrėjos šitoje vietoje buvo problema, kad aš tiek daug neigiamai girdėjau, aš iš tikrųjų bijojau, nes aš nelabai galėjau prieiti prie dzūkų pati, sakykim, prie tų, kurie gyveno. Ir aš nelabai galėjau susikompromituoti tarsi per savo tos kontaktus, su kuriais aš bendravau. Tai tiesiog informuot noriu apie tokį ribotumą, kad neatspindėčiau, kad nesistengiu atspindėti viso, kad tai yra labiau tos vienos pusės istorija ir patirtis. Dabar, sakykime, tuo metu, kai važiavau ir vykdžiau tyrimą, tai nuolat kalbėdavo, man yra pačiai buvo labai įdomu, kaip, nes akivaizdu, kad sovietinė, sakykime, plėtra ir pievų sausinimai, ir jinai buvo gana grubi, ir man labai buvo įdomu, kaip ją atsimena ir kokia ją laiko, ar ją atsimena kaip tą plėtros laikotarpį, suglobojančią valstybę, ar atsimena kaip labai grubę. Tai iš tikrųjų daugiausiai tas toksai grubus sovietinis elgesys, kai ateina išsprogdina ledus, tik tai prasidėjus sangrūdai, iš karto su šitais ledlaužiais plaukia ir panašiai, jautėsi labai didelė globa ir tos globos trūksta gyventojams ypatingai, lyginant su dabartinė situacija, kai, sakykime, globos akivaizdžios, valstybės globos jie nejaučia. O prieš tai buvęs vokiečių valdžios laikotarpis, prisimenamas su didelė nostalgija, aišku, tą įtako ir tai, kad tai buvo tikrųjų tų, kurie atsimena tą laikotarpį, yra labai nedaug. Ir jis labai, labai džiaugiamasi, kad tarsi vokiečiai buvo atradę būdą sugyventi su gamta, ir sugyventi nepakankamai ją užvaldant, ne per grubiai, nes mane vieną kartą sakė, kad kovoktų nekovojas, gamta savo atsijims. Ir dabar čia ir yra 13 polderių pastatyta tose vietose, tai yra, kad neužlietų miestų. Ir maždaug kas iš to vokiečiai, rusai pastatė, ir jie nyksta ir pamatysime, atsijimsim kelis kartus už tą, kas buvo pastatyta, nes per grubiai pastatyta. Nu, tai iš įvairių, sakykime, girdėjau ir labai tarsi mistifikuojama, kokiu būdu vokiečiai atrasdavo vietą, kurioje mažiau užlieja, kur atrodytų tose pačiose analogiškam aukštyje, bet vienas namas užlietas, kitas ne, ir kaip sovietų valdžia to nevertino ir griovė pailiui, neskaičiuodami ir perkelinėjo ir sugadino tą tokią, sakykim, jautrį ir dinamišką sugyvenimą su gamta. Kitas momentas, kuris man labai išryškėjo, kai aš eidavau kalbėti su gyventojais ir ten, kur aš gyvenau, buvau apsigyvenus, man labai sunkiai pavykdavo kalbėti su moterimis, nes jeigu būdavo vyras namuose, aš su moterim kalbėtis, tiksliau moteris su manim nesikalbėdavo ir man, aš labai reflektavau tą, kodėl ar aš blogai kreipiuosi, ar aš ne tos klausimus užduodu, ar aš apskritai maišau ir trukdau.
Ir iš tikrųjų paskui ir, paskui ir tuo metu teoriją aš labai daug radau, kad tai yra labai skirtingi, kas yra natūralu, skirtingi žmonės, skirtingi, kad yra skirtingi suvokimai, kokia yra potvinio žala. Ir jeigu aš tarkim iš vyrų, kurie tenai gyvena ir kuriem patinka gyventi, ir apie kuriuos man sakė, ko jau nepatiks, jisai prūsas. Tarsi, tai moteris irgi lygiai taip pat, daug kartų man buvo šitas cituota, tai jinai tai nutekėjo čianai, tai ko jie čia turėtų patikti, tu pagalvok, varlės, vanduo, tuo pačiu gražu, bet tuo pačiu yra suprantamas tas sunkus gyvenimas ir kad moteriškų darbų, tų tradiciškai moteriškų darbų, smarkiai padaugėja ir aš atvažiavus, aš tą suprantu, kad aš žiūrėjau savo miestietės Mikolės akimis, bet aš visur matydavau, o kaip išplausiu, o kaip išnešiu, o ka, taip atrodo labai gražu, kai yra apsemtos pievos, bet jeigu tą užsėmė kiemo, jeigu pusė namų yra įmirkę, buvo toksai vienas, nežinau, spalvingas momentas, kur, man atrodo, va šitoje vietoje labai antropologinis tyrimas yra, turi didelį labai pranašumą, kai tu gali stebėti ir fiksuoti per ilgesnį laiką neverbalinę komunikaciją. Kai aš buvau atvykus pas vyrą, kuris gyvena, jis yra, save vadina pelkininku, dar, nors jisai yra tuose pievininkų kaimuose etnografiškose, bet save jisai pristato pelkininku, ir jisai aš jo taip tiesiog naiviai klausiau, o kodėl jūs neišsikeliat ir apskritai bandžiau suprasti, kas per gyvenimas, kaip dažnai. Tai jisai, mes sėdėjom su jo virtuvėje, kurioje dar dabar, tai tuo metu telkšojo, nors aš tuo metu jau buvau tais sausaisiais metais, dar tada telkšojo balos ir matėsi baldai visi pajuodė iki vidurio, sakykime, matosi, kad ten akivaizdžiai buvo užsemta ir ne vieną kartą. Ir jis sakė, jokios nei vienos problemos apskritai nėra. Tai yra nuostabu, čia yra romantika. Tu pažiūrėk į gamtą, einam aš tave apivesiu. Ir aš tą suprantu, man atvykus, kaip pasižiūrėti iš šalies ir negyvena, sakykime, nepajutus to. Aš suprantu, tą grožį jis yra nebejotinai, gamta yra didžiulė dalis tapatumo vietinio. Ir tame fone buvo jo žmona, kuris su manim nesisveikino, nekalbėjo, aš galvoju, aš kažką negerai darau, aš bandžiau su ja pasikalbėti. Ir jinai labai demonstratyviai už nugaros šildi ir virino nešvarų vandenį, kuris buvo likęs ir aš po to buvau skaičius, kad potvinį labai daro didelę žalą šuliniams, kad užteršia vandenį, nes paplauna, sakykime, mėšlą arba iš lauko tualetų. Ir tu tada matai labai didelį kontrastą, kaip tą pasakoje pateikia vyras gyvenimą, kokį romantišką, ir kaip tuo metu tuos tarsi nesminius būtinius darbus dirba moteris. Ir jinai vietom taip garsiai barškėjo puodais už nugaros, kad aš negirdėjau, ką jisai sako, ir, bet kalbėti su ja kaip ir negalėjau, ir aš esu bandžius ir po to važiuoti pasikalbėti, kad jau, bet kaip ir ne visai pavyktų. Aš paskui klausdavau kitų, kodėl man sunku susišnekėti, tai man būdavo, ko tu nori, taigi prūso žmona. Ir tarsi tai ir turėtų paaiškinti. Ir apskritai, kad ne viena, bet vėlgi čia moteris aiškino, kad moterų darbai tarsi yra nesibaigintis, kaip apskritai čia turbūt lyčių studijose ne vieną kartą yra minėta visa atsakomybė už vaikus būti ir panašiai, nepaisant to, kad katastrofų tyrimuose moterų atliekami, sakykime, darbai ir indėlis, nors jis yra kritikuojamas, kad jis nėra vertinamas tolygiai, nes tai nėra tokie masyvūs, dideli, pastebimi, nuveikiami darbai, o tai yra toksai labai daug kasdienio ir tarpusavio ryšių palaikymo, kuris labai padeda. Taip. Apskritai, man aš skaitau santykinai pasiteisino naudoti katastrofų antropologijos prieigą. Nors gana galima diskutuoti, kiek tai galima įvertinti katastrofą, ir aš netijau su iš anksto nuostata, kad tai yra sunku gyventi tokioje teritorijoje. Ir labai išriškėjo skirtingi požiūriai į gamtą ir apskritai skirtingi požiūriai į gamtos, turbūt galima vadinti užkariavimą, kiek ją reikia suvaldyti, nes vieniem buvo labai logiškas atrodė sovietinis tvarkymas, net jeigu kažkas nesėkmingai, bet bent jau vyko greitai ir aišku, kad buvo vykdoma ir kad niekas nepaliktas likimo valiai. Ir žmonių, kurie, sakykime, stengiasi
kuo švelniau rasti prieimą prie gamtos, aš negalėčiau pasakyti, kad sutikau labai daug, arba tai būdavo ne tie, kurie gyvena nuolat, nes tai yra ganėtinai svarbus turistinis objektas ir labai jis reklamuojamas kaip turistinis, o tie, kurie kūrėsi vasarnamius ir arba važiuoja burlentėm plaukioti per tas užlietas pievas ir panašiai. Nu, viena svarbiausia mano išvadų buvo, kuri apie moterų padėtį ir kaip skirtingai yra suprantama ir kaip skirtingai yra įvertinama ir kad yra nelabai girdima ir apskritai tokie darbai kaip man viena ir aiškina, aš nežinau, čia gal aš ir buvau liktai dėjus, kad vyrui tai nedaug reikia, jis tai aptvarkys kiemą, jis išves karvę, o moterį visus driežus išrinkti, stalčius išplauti, viską prasme, tie tradiciniai būtiški darbai ir tada atrodo jie labai baisus, aišku, aš žiūriu savo akimis, bet aš ir iš vietoj, man buvo labai daug to patvirtinimo. Ir be to tai yra persidenginti amžiaus kategoriją ar pjūvis, kai tie, kurie lieka gyventi tose užliejamose teritorijose, tikrai turi dalį romantikos, kuri nebūtinai yra neracionali, kai būna dažnai teigiama. Net jeigu juos įtikina, sakykime, vaikai persikelti vien dėl to, kad yra pavojinga, nes lieka senas žmogus vienas užliejamui pievui pusiau. Ir buvo, man pasako tas atvejis, kaip močiutė naktį susisapnavo, išlipo per langą, pievoj vos iki jos mens vandens ir naktį ir paskendo kažkur išėjus, nes greičiausiai Alzheimeris buvo ir jau nereikėtų tokios palikti. Bet įtikinti išsikelti ir tas yra suprantama, jeigu tai yra gimti namai ir prisirišimas prie gamtos didelis. Tai netgi tokiais atvejais, jeigu vaikai, sakykime, įtikina, kiek man teko susidurti su tais, kuriais kalbėjau, tai maksimum persikelti į kitą kelio pusę, kad galėtų grįžti atgal, apžiūrėti, apvaikščioti tos laukus, stebėti gamtą užlietą. Ir man atrodė, kad tai yra tokia, kaip pasakyti, triada, dabar gal bloga žodis, įrašai ypatingai, turbūt blogai, kad mane domino, kaip gamta, žmogus ir valdžia, nes tai yra, kaip ir, man atrodo, iš anksto akivaizdus trys stambios tokios, gal ne interesų grupės, bet trys stambus poliai, kurios reikia, kurie turi susiderinti, ar vienas su kitu kovoti, ar kažkas kažkurį advokatauti. Tai man pasirodė labai įdomu, kad valdžios, net ir dabartinės, nėra kvestionuojama iki veiksmo, sakykim, tų, kurie yra tikrai užliejami, kad tai yra labiau kaip godos, aš net nežinau, kaip pavadinti, kad taip yra, kad valdžia ir bet kuris antvarka, kiek yra jų buvę ir dabartinė, jeigu valdžia, kad tai yra kaip stichija, kaip gamta, su kuria prieš kurią ne tai, kad neverta eiti, bet labai daug kainuoja, tu turi turėti labai didelius resursus ir, sakykime, galima, kaip pavyzdžiui, žiūrėti Rusnę, kurie turi tos resursus, nebūtinai aš kalbu apie finansinius, bet net tos bendruomeninius, net to savitarpio pagalba arba žinojimo, kur kreiptis ir ką daryti. Taip. Tai čia būtų tas namas, iš kurio, kuriame nėra, man kaip vyras pasakojo, jokios problemos, o bet čia yra tais nuotrauka daryta tais pirmaisiais metais, kuriais aš dar nepavyko man su jais pasikalbėti labai nedaug. Ką taip. Ir antrais metais jau tas kiemas, lygiai taip pat tu gali pereiti tik tai kartu su oškom ir tik tai per lentas, per nu, kas man atrodo daug, aš suprantu, kad čia yra mano toks sunkiai nukratytas turbūt požiūris, bet kad tai yra sunkesnės sąlygos, negu man išvalyti vaiko pripėduotas grindis, tai yra akivaizdu. Ir labai man buvo ir keista, ir labai įdomu, kad buvo labai romantizuojama, ką gali suprasti, bet tas toksai kasdienybės sunkumus labai buvo sunkiai iš vyro, tai aš net neišgirdau iš tikrųjų. Apar tokių stambesnių, kad jeigu galima, kaip aš pradžiai minėjau, kad, sakykime, yra įsivaizduojama, kad tai yra labai derlingo žemės, kad tai yra labai apsimoka tenai gyventi, kad visus sunkumus atsveria turbūt, sakykime, pelnas, derlius ar panašiai. Tai realybėje aš iš tų vyrų gyvenančių tenai, aš taip negirdėjau, nes, sakykime, taip kaip gerai auga, jeigu gerai auga bulvė, tai žinok, labai gerai auga ir pikžolės visos aplinkui. Ar tu žinai, kaip gerai nuo to, kaip sunku nuo to tvarkytis, o reikia ekologiškai, o to negali brodo naudoti. Ir prasme, kad tai nėra to lygiai atsveriantis ir lengvesnis. O apie buitinius sunkumus iš vyrų apskritai negirdėjau. Ir net, ta prasme, net aš klausdavau ir man nelabai suprasdavo net klausimą, kas čia yra tokio išpilti iš stalčiaus vandenį, kai nueina potvinis.
Tai va, tai būtų tiek, ačiū labai uždėmesi.